linksmų. Vitką vidurin. Nu va, Tėvą brolį per vidurį pastatėm. aha. Tai va, čia mano brolio sūnai. Čia gal panelas, nežinau. Tėčio draugės. Būsimas mamas, kaip čia. Čia žiūrime. Tai va, tai yra. Tai kaip... Tai gal prisipė. Vardus pasisakykit va iš eilės. Jurgita. Česlavas. Nu, Vytautas. Robertas. Viktorija. tai buvai pats girdėjau išvažiavęs kažkur. Jis pastoviai išvažiuoja. Pastoviai važiuoja. Tik užvakar grįžau iš Danų. A, kuo dviračiu ko važiuoji, sakyk, ką A, veiki? ne, vežu viską. Dabar parvežiau vyną. Vilniun vyną parvežiau. Kiek tonų? 3 tonas vyną. Iš kur? Iš Danų, iš Horsenso. Iš Danijos. 3 tonas vyną. A dabar važiuosiu Vokietijos. Pirmą. Ir netrukdyt prašau. Ir bitutės man yra šventas reikalas. Ir taip, man yra pirmoje vietoje. Ir mes abu mylim bitutės, bet va šiandien jau mano brangiausia pasveikino bitutė. Tai gal labiau dar myli jį. Nu ir ką, bitutės yra šventos, jos kaip ir žmonės miršta. Jeigu žemėje išnyktų bitutės, žemėje išnyktų ir gyvybė. Žodžiu, mylėkime, branginkime, jas saugokime. Ir gyvenę čia Varšiniškiai visą laiką buvo bitininkų. Ir dabar mes kaimynai ir iš vienos pusės, ir iš kitos, žodžiu, ir dabar bitininkaujam, tęsim tas tradicijas. Ir čia iš tikrųjų esame bičių karalystėje. Tik nėra saulės, jeigu būtų saulė, tai čia... A, nespėtų daktarė turbūt skiepinti. Ja, yra gydytoja, turi, žodžiu, vaistelių, jeigu kas, tai problemų nebus. Jeigu kas reiktų gydytojui parodyti priekį, kad žinotų, kur kreiptis. Taip, žinokit, aišku, čia yra kaimo susitikimas, yra visų svečių toks susitikimas, bet čia man, nu, kaip tas, kaip sakiau, apie biteles, tai čia tiesiog... Nežinau, man atrodo, ir tie bitininkai tokie bičiuliški ir šiandien bus tokia graži mūsų bičiuliška šventė. Ir dabar turiu tokį parinkusi, aišku, irgi pagal savo tokį pagėdavimą apie bitininko sukurtą himną. Jį sukūrė Dusetų bitininkė. Žodžiu, labai gražų žodžiai, labai tokie prasmingi. Nežinau, ar čia padalino žodžiu, atsiprašau, Vytą. Taip. Tai pakviesim visus, atsistokim, susikirkim už rankų. Ir žodžiu, kas mokate žodžius padainuosim, kas ne, palinguosim, pabūkim tokie kaip viena didelė graži šeima. Širdis meilės mirties ir gerumo dūzgia diena ir naktį, tiek gelsi aviliai, čia metus ir duonelė, čia bitučių namai, kad išraukim geluonį iš savųjų širdžių.
Senežas bežionis portina. Klaidas padarymas. Vien klaidas. Klaidas paprašiau, kad žurnalistas Ne visiems. Janutė? Ačiū, man ataišta. Ta daina,
paskui šokis bus. Ačiū. Ir tada jis... Jūlė? Aš sakau. Aš esu brolis Mikėnas, parbridęs balą iš Amerikos, atostogauju Lietuvoje. Daug laiko praleidžiu kaimuose, malonumas moksleivių buvo šokių ir dainų šventė. 4000 moksleivių, nuo pirmo skyriaus mažų vaikų iki suaugusių, kaip gražiai jie dainavo, šoko per tokį karštį Lietuvoje. Tai yra Lietuvos ateitis. Ačiū Dievui. Lietuva gali didžiuotis jais, turėjo tėvus, kurie užaugino juos, sąžiningus, mylinčias Lietuvą. Čia dabar esu kaime prie Kriaunos pas savo giminės. Atvažiavom į kitą kaimą, jie švenčia, net nešventės, malonumas, matyti, koncertai, žmonės linksminasi, dainuoja, tiesiog maloniai. Aš kaime negyvenau, bet man kaimo sodybos, kokios čia gražios, zarasuose, kalnuoti, ežerai, žvejyba. Tiesiog aš labai gerbiu, myliu Lietuvą, aš čia gimęs, augęs. Tiktais bėda yra, kad valdžia dar ne visai supranta demokratiją. Bet bus, truks laiko, kai sakiau, Lietuva turi gražios, sąžiningos ateities jaunimą. Kai aš augau Lietuvoje, gimiau ir gyvenau iki 16 metų, tėvas buvo Lietuvos kariuomenės kariškis. Vasaros atostogas praleisdavom pas mamos brolį ir tėvo gimtinai. Žmonės labai sunkiai kaime dirbo, tada viskas buvo, arkliai, mašiną neturėjo. Bet sueidavo ant švenčių, krikštynų, vestuvių. Vestuvės būdavo po savaitę laiko, pas jaunąją. Bet dabar 10 linksmiau kaime gyvena žmonės, vienas kitą pažįsta, sueina. Akordeonas jau baras, jau šokia, jaunimas šoka, linksmė. Kaime tiesiog ta sodyba, aš tokias nesu matęs, kaip čia išpuoškia viską. Tiesiog, aš sakau, Lietuva yra laiminga, turėdama jauną kartą, kur išauklėta, myli tėvynę, myli Lietuvą ir daug Dieve jie priims valdžią, užaugę ir Lietuvoje bus geras gyvenimas. Čia. Gerai varam. Žemė Lietuvos.
dienos, ar naktelėtėms, duok mums šilumos, duonos ir vandens. Žemė ąžuolai žaliuos, ąžuolai žaliuos, žemė Lietuvos. Ačiū visiems. Šaunuoliai, Baršėnai gyvuoja. Labai nefotogeniškas mes. Nu va, čia mūsų šventės šeimininkės labai, kaip sakyti, tvarkingai paruoštas. Pasakiškai, žinai.